O kaip tinkamai pasiruošti dalyvauti toje puotoje? Paprastai, kai einam kažkur į svečius, tai mes apsirengėme gražiai, pasiruošėme kažkokią dovaną. Tai štai gražiai apsirengti galime būtent per apaštalo Pauliaus žodžius, išsiskalbdami savo sielą nuo visų ydų, nuo visų geidulių, nuo visų aistrų ir apsivilkdami balto Kristaus teisumo rūbų. Tai neįvyksta per vieną dieną, vieną akimirką po atsivertimo. Tai yra laipsniškas procesas, kaip tos aistros numiršta, bet svarbiausia yra tas kelio pasirinkimas, krypties pasirinkimas ir noras nuo savęs nuimti visą tai, kas buvo sena, ir apsivilkti tuo, kas yra nauja. Nuvilkti nuo savęs visą tai, kas susijęs su nuodėme, ir apsivilkti Kristaus teisumu, priimti Kristaus malonę. Šiuo keliu mes esame pašaukti eiti ir ypač pasninko metu stengtis tai įgyvendinti.